važiuojame, taip sakant, iš Faro į Sevilį. Ir bus labai karšta. Tokie visokie visai nieko vaizdai. O kairė ypač. Ačiū, gal tik nesimato per fotiką. Labai to grožio. Ai, nežinau. Jisai koks jis ir pagrindinis vairuotojas. Jonui neduodam vairuot, kad neužmuštų. Čia antras vairuotojas, kuriam neduodam vairuot. Čia va, pažiūrėti, nėra tokie vaizdai. Faina. Čia dar palmių nėra. Koks jis sakė, kad čia kaip iš filmų vaizdai jam. Saulė šviečia į fotiką, tai. Kokia, taip sakant, augmenyje. Pak. Nu, pradėjau ką tik. Štai važiuojame vis dar į Sevilyje. Tai jau į Ispaniją įvažiavom. Taip, ką tik buvo siena. Ką tik buvom išlipę pasifotkinti aikštelėje vienoje gražioje. Aplink visur gražus medžiai, visokios plantacijos, ežeriukai tokie mažiukai. Tai va. Važiuojam toliau.